Sveikas, bičiuliai. Tikiuosi nusiteikęs išmokti kažką naujo, o kad nepritrūktų motyvacijos, nepamiršk spustelti dvigutuko subscribe bei varpelio. Taip ne tik prisidėsi prie kanalo kūrimo, bet ir nesiliks nuo kitų. Ačiū. Gerai, draugai. Tai prieš pradedant mums kalbėti apie rinką, marketą, prieš pradedant jums dėkti visą tikslingą informaciją apie tai, mes turime galvą įsikalti vieną iš svarbiausių dalykų rinkoje. Mes turim suprasti, kad prekiaujant rinkoje pats svarbiausias dalykas yra kaina. Kaina yra nenuginčiamas dalykas, faktas šiuo metu šioje vietoje, kurio mes pakeisti negalim. Tačiau, kad ir kaip bebūtų, mūsų visų nuomonės, kaip vertinti kainą, gali būti skirtingos. Būtent todėl mes, neturėdami savo nuomonės, negalim tiesiog imti, pirkti ar parduoti kriptovaliutos, nes žmonės perka, žmonės parduoda ar žmonės rekomenduoja. Jeigu norime rinkoje uždirbti, mes privalome žinoti, dėl kurios priežasties užimėm vieną ar kitą poziciją. Visi indikatoriai, patternai, kuriuos mokinsimės ir analizuosim, bus jūsų išsigelbėjimas tokiose vietose, nepergyvenkite. Tai bus jūsų gidas ir kartais, bičiuliai, nenustebkite, kad gali tekti eiti prieš srovę. Ir to jau aš jums pademonstruosiu, kodėl. Gerai, bičiuliai, tai kad per daug nesugaišti mūsų labai brangos laiko, aš jums parodysiu vieną elementariausią pavyzdį, kas yra tie nusistatymai, ne? Mes įsijungiam TradingView, pasirinkom Solana kriptovaliutą ir įsijungiam 3 indikatorius, tai yra RSI, Volume ir EMA. Apie RSI indikatorių, manau, visi esam girdėję, kad internete yra labai daug nesąmonių. Viena iš tokių nesąmonių tam pačiam YouTube, kurios vadinasi RSI 99% Win Rate Strategy, ne? Nais yra akcentuojama, kad kai RSI krenta žemiau 25, mes privalom pirkti, kai jis pakyla daugiau negu 70, mes privalom parduoti. Ir tai yra konkretus nusistatymas. Ir kodėl aš tai akcentuoju? Todėl, kad šita strategija, jeigu jūs taip tradinsit, jūs nieko neišlošite. Ta prasme, ir geriausias to pavyzdys yra šita vieta, apie kurią mes dabar ir pašnekėsim. Ne? Žmonių nustatymas, kad reikia parduoti, kai RSI pakyla virš 70, čia subliūkšta. Nes va, paimam RSI, jisai pakilo daugiau negu 76, ne? Jau realiai čia gaunasi, šitą vietą. Čia jau turėtume imti shortą, ne? Jeigu mes čia paimam shortą, mes einam čia visiškai nesąmonė. Čia šitoje vietoje mūsų išgelbėja šaltas protas ir išgelbėja EMA ir volume indikatoriai, kurie mums suggestina, kad nėra visiškai jokio seller pressure. Tai kaip mes galime eiti į apačią, jeigu selleriai yra nesuinteresuoti pardavinėti. Taip kad, hebryte, labai įdėmiai sekit kainą ir jos judėjimą, nes tai yra vienas iš svarbiausių dalykų rinkoje. Dabar negaišta mūsų laiko ir važiuojam toliau. Gerai, bičiuliai. Kas domisi tradingu, manau, tikrai yra girdėjęs kažką sakant, o jei ne, tai išgirs dabar, kad jeigu nori uždirbti iš tradingo, tau realiai užtenka mokėti ir suprasti, kaip juda marketas. That's all it takes. O jį suprasti, užtenka žinoti ir mokėti atskirti 4 marketo fazes. Tai yra accumulation, markup, distribution ir markdown, kurios visada buvo, yra ir bus. Ir jos yra absoliučiai visur. Visi kiti indikatoriai yra skirti tik tais paneigti arba patvirtinti jūsų nuomonę, galvojant apie vieną ar apie kitą poziciją. O kad patys to lengviau įsitikintumėt, šuoliuojam marketą. Šokom TradingView, atsidarėme Ethereum coiną, dabar virš savo akis jūs matot mano jau pabraižytus brėžinukus. Ir prieš jūsų akis yra accumulation zonos, vienas distributionas, markupų ir markdownų aš nežymėjau, nes jie dažniausiai nėra žymimi. Dažniausiai mes žymime savo accumulationus, distributionus ir taip toliau, ne? Ir dabar pats visas trading strategy, kokią mes čia naudojam, čia yra trend following. Kodėl mes kalbam apie trend following ir kodėl čia yra trend following? Todėl, kad mes laukiam tam tikrų momentų, kada užim poziciją. Kadangi mes naudojam visas šitas zonas, accumulationas, distributionas, mes laukiam, kol jos, sakykime, jeigu tai yra uptrendas, mes laukiam, kol jos užsidarys vietoj mūsų, aukščiau mūsų accumulation ribos, mes palaukiam confirmation, tai yra antros mūsų buyer žvakutės ir mes tada užimam longo pozicijas. Mes užimam longo poziciją ir mes iš to galim pasipelnyti, ne? Lygiai tas pačia. Mes sulaukiam, kol užsidaro, sulaukiam confirmationo, vėl šokam long poziciją. Taip pat ir čia. Sulaukiam, long pozicija, viskas, ne? Ir realiai, kai brėžiat visas tas zonas, aš jums labiau rekomenduočiau way to candles rinktis line.
Nes su line jūs nubrėšit žymiai tikslingesnę zoną ir jums bus žymiai lengviau susigaudyti. Nes naudojant candles mes realiai galim pasimesti tarp vaikų ir mums gali kilti labai daug neaiškumų. O kai naudojam lines, viskas yra labai aišku ir, pavyzdžiui, simboliškai, ne? Jums gali pasirodyti, kad kadangi mes lines nubrėžiam čia viršus, čia apačia, ne? Galite sakyti, bet tai palauk, matai. Kodėl šitoj vietoj mes turim tokį išėjimą iš accumulation? Ką daryti tokioje vietoje, ne? Ir jeigu mes naudojam candles, mes matom labai gerą tokį dalyką. Kaip ir sakiau, jeigu mes norim užimti longų poziciją, ne, mes kalbam būtent apie uptrendą, mes laukiam ir confirmation. Jeigu mūsų accumulationas įseis į apačią, ir kaip šitoje vietoje mes matom sellerio pressure, ne, kuris užsidarė apačioje mūsų accumulationo, tai jau yra ženklas, kad mes galim pradėti eiti į apačią. Tačiau jam reikia confirmation. Jo confirmationas čia turėtų būti realiai antra sellerio žvakutė. Tačiau ką mes turim šitoje vietoje, mes turim buyerius, kurie davė pressure soriukas ir jie grįžo atgal į accumulation zoną. Ir toliau visi buyeriai vėl pushino. Aišku, čia būtų galima traktuoti kaip ir pullbacką, kad realiai jisai išėjo iš accumulationo, jis grįžo, tai reiškia jisai retesnio mūsų rezistansą. Tačiau vėlgi, po to reikia ieškoti confirmation. Hebra, kai trade'inat, būtinai laukit confirmation. Confirmationas gali būti patternas, gali būti candlestick patternas. Mes apie tai dar šnekėsim ir tai labai stipriai akcentuosim ateityje. Ir manau, apie trend following pašnekėjom. Dabar dar reikia pašnekėti apie tai, kokių jums klaidų nedaryti. Tai šokam į nuotrauką, taupom mūsų laiką ir važiuojam. Tai viena iš pagrindinių klaidų, kurie daro naujokai, jie naiviai tiki, kad marketas tarsi spragtelėjus pirštais gali iš uptrendo pasikeisti į downtrendą ir atvirkščiai. Jūs turit suprasti vieną dalyką. Trendas dažniausiai baigėsi dėl to, nes pirkėjai ar pardavėjai tiesiog nebėra suinteresuoti užsiimti prekybą, nes nei vieni, nei kiti nebemato progos uždirbti. Kai tai įvyksta, marketui reikia tarsi kuro, kad jis galėtų pradėti judėti į vieną ar kitą pusę. Tas kuras gali būti visokios tarptautinės, geopolitinės ar panašios naujienos. Tai reiškia, kad kol atsiras kuro, marketas judės labai nežymiai ir ta zona, kur marketas nehitina jokių higher highs ir lower lows, yra vadinama consolidation zona. Kitais žodžiais sakant, marketas tikslingai juda į šoną, sukurdamas tarsi koridorių. Taigi rezime, šiandien įsisavinom, kad svarbiausias ir vienintelis neišgalvotas dalykas rinkoje tai kaina, kurios vertės mes pakeisti negalim, tačiau indikatorių bei tarptautinių naujienų dėka galim daugmaž išsiaiškinti jos kryptį ir užimti tam tikrą poziciją, siekdami pelno. Be kainos taip pat įsisavinom 4 marketo fazes – accumulation, markup, distribution ir markdown. Pakalbėjome apie tai, kad marketas negali tarsi spragtelėjus pirštais pasikeisti iš uptrendo į downtrendą ir panašiai. Kitą pamoką aptarsime ir mokinsimės mean reversion, tai pakalbėsime apie waves, nature of trend and nature of range. Dėkui, kad išklausėt, neatsisveikinu, dar susimatysim, bičiuliai.